Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Neverk su malkom, įsigyk patogų šildymą. Saurida Gas. Labas rytas. Su jumis sveikinasi laida Statybų gidas, kuri pirmiausia siūlo pabūti žmonėmis. Visi mes žmonės ir scenos garsinybės taip pat yra tokie pat kaip mes. Jie ieško kuo šildyti savo namus, savo studijas, savo kūrybinės dirbtuves ir patikėkit taip pat ieško racionalių ir protingų šildymo sprendimų. Važiuojame svečius pas vieną Lietuvos scenos garsinybių šeimą. Dėkoti tik dangui, kad tave aš turiu. Ir išiltų tavo... Pradėkime nuo to. Rinkausi tarp pinigų, nes atėjo COVID-as, ane? Ir kai man kaip muzikantui, mano pinigai įsitaškė. Tai čia pradžia yra. O toliau žiūrėjau, nu kaip, aš visą gyvenimą žinau, kad yra dujos yra pigiau. Visą gyvenimą tai buvo, ne? Nuo žodžių man pasaky, tas vaikstas sukas galva. Turbūt jau supratote, kad šio reportažo herojai pasirinko šildymo dujų balionai sistemą. Ir kad ir kiek auksinių ar lietuviškais masteliais matuojant net platininio albumo ar šlagerio įsikūręs, ir Žilvinas Žvagulis, ir Irena Starošaitė skaičiuoja, kaip ir mes visi. O jeigu dar įvertinsime, kad ne pandeminio laikotarpį muzikantams iš koncertų tenka grįžti ir vėlai vakare, atšalę namai nėra pati maloniausia vieta. Juk tie, kas kūrena kietuoju kuru, sutiks, kad grįžus iš tolimesnės kelionės, pirmiausia skubama į katilinę, užkurti katilo, kuris po truputėlį prišildys namus. Ne pati maloniausia, nors ir labai prasta procedūra. Naujose namuose tokių scenarijų tikrai nesinori kartoti. Čia nebuvo jokio šildymo. Tai gal ir buvo gerai tada, kad buvo proga kažką pasirinkti, pasidomėti, išsiaiškinti ir nuspręsti. Ir kadangi buvo dar tik sienos ir, sakau, nebuvo nieko, nei grindų, nieko, mes galim galvoti, svarstyti, pasirinkti, vat, sugalvoti, kad vis tik tai norim grindų šildomų. O ieškojo, Žilvinas šiaip sprendė, kokią pasirinkti sistemą. Ir tam paskyrė labai daug laiko iš tikrųjų. Aišku, svarčiau. Taigi man buvo paskaičiuota oras, vanduo, daug kas buvo paskaičiuota. Žinomas dainininkas, kurio dainas moka kelios lietuvių kartos, atvirai prisipažįsta, kad ekonominis aspektas tikrai buvo svarbus. O pradėjus nagrinėti skaičius, sistemos dujų balionų įsirengimo kaina, nedidelės šildymo išlaidas ir žinoma komfortą nugalėjo, kaip sakoma, į vienus vartus. Ponia Irena pripažįsta, kad jie nemažiau džiugina tai, kad namai bet kuriuo metu yra labai jaukus. Man patiko labai tai, kad galima valdyti nuotoliniu būdu. Kad nereikia neįti ten kokio kietojo kūro vis dapilti kažką. Nebūtina tada kurenti pastovėje, ne? Šiek tiek minimumą prilaikai ir viskas. Ir kada sugalvoji, kad tu jau važiuosi, nuotoliniu būdu sureguliuoji, atvažiuoji, viskas jau šilta ir gera. Vat šilta. Jau orai nekokie, šalta, šiandien buvo jau žolė pabalusi, o čia šilta. Nu, tai yra pasaka. Ir nereikia mąstyti kažką galvot, kad, nu, kaip tu čia vat atbėgsi, toj kūrensi, malkų ten tada jau šaltas, šaltoj patalpoj lakstysi, o pato jau paskui pagaliau viskas sušils. Ne, to nėra ir tas mus paėmė, vat šitas dalykas labiausiai mums matyt lėmė. Žinoma, ir tos sąnaudos finansinė prasme netokios didelės. Kai kas pasakys, kad meno ir scenos žmonės linkia gyventi savame, kiek kitokiame pasaulyje. Patikėkite, jie tokie pat kaip ir mes ir nori išnaudoti tas galimybės, kurias šiuolaikinės technologijos suteikia. Viskas yra telefone, yra viskas paprasta. Pim, pasiemi, įsijungi ir sakai, noriu šildų, noriu 18 laipsnių, noriu 22 laipsnių, ar ne? Ir kaifuoju, aš tiesiog kaifuoju viskas, ką man čia dabar. Scenos garsenybių šeima pripažįsta, kad nauji šildymo sprendimai jų namuose atsirado be jokių komplikacijų ar ilgų įrengimo terminų. Paprastas montavimas ir lengva priežiūra
Dar vienas šios sistemos privalumas. Mums sumontavo, pastatė, viską sutvarkė, įjungė. Ir mes kol kas tiek džiaugiamės, kad negalvojom, ką čia dabar mažinti, didinti ar ką nors. Galvoju, kad žmogus, kai kažką pasirenka, tai jis tikrai galėtų rekomenduoti ir kitiems. Jau ypatingai, jeigu jau pastatyta ir viskas veikia kaip ir žadėta, kaip ir buvo reklamoj. Ir tai viskas įvyko jau čia ir aš balsuočiau tik tai už šitą sistemą. Tai kurie iš Hebrides jau sumuoja vaikus. Čia gyvenimas eina savo namų ritmu. Prisijungti prie mūsų niekada nevėlų. Dabar iš Lietuvos pasižvalgykime kiek plačiau. Kuriuose pasaulio šalyse patogu, jauku, brangiau arba pigiau gyventi, arba gal norite įsigyti Frederiko Chopino namą. Jungtinių Arabų Emiratų sostinėje Abu Dabyje šiuo metu yra daugiau nei 22 tūkstančiai vadinamųjų žaliųjų pastatų. Kam reikia daugiau skaičių? Pasaulyje skaičiuojama daugiau nei 120 tūkstančių tokių statinių, kurių poveikis aplinkai visai minimalus. Tarptautinius sertifikatus įrodančius, jog pastatai atitinka žaliosios statybos reikalavimus, turi pastatai, kurių plotas jau viršė milijardą kvadratinių metrų. Europoje panašių sertifikatų lyderė yra Jungtinė Karalystė, ten sertifikuota per 3 tūkstančius pastatų. Tačiau labiausiai į žaliasią statybas plėtojančią šalimi yra Jungtiniai Arabų Emiratai, kurių sostinėje Abu Dabyje yra daugiau nei 22 tūkstančiai panašių pastatų. Beje, tokių statinių šeimininkams taikomi ir mažesni mokesčiai. Žaliosios technologijos apsimoka. Per 4 pastaruosius metus Pietų Korėjoje vienišių dalis padidėjo 18% ir dabar tokių asmenų yra daugiau nei 6 milijonai. Logiška, kad kiekvienas viengungis ieško individualaus būsto, o nuomos kainos jau keletą metų labai sparčiai auga. Pietų Korėjos vyriausybė praėjusią savaitę nusprendė imtis iniciatyvos. Ji per artimiausius 2 metus iš pastaruoju metu dėl pandemijos aptuštėjusių viešbučių ir biurų patalpų šeimininkų išpirks dalį kambarių arba biurų, kuriuose rengs 114 tūkstančių viengungiams skirtų būstų. Tikimasi, kad šis žingsnis leis kiek atvėsinti nuomos rinką ir suteikti daugiau galimybių išsinuomoti būstą už patrauklesnę kainą. Nes kiek anksčiau supaprastinti namo aukštingumo reikalavimai arba buvusių karinių bazių pavertimas nuomai skirtais būstais, laukto rezultato nedavė. Jeigu esate užkietėjęs Frederiko Chopino muzikos gerbėjas ir turite šiek tiek daugiau nei milijono eurų, ši žinia jums. Edinburgo mieste Škotijoje parduodamas 3 aukštų pastatas, kuriame gyveno 19 amžiaus pirmosios pusės pianistas ir kompozitorius. Šiame name jis gyveno prieš paskutinį savo gyvenimo metais. Lenkų kilmės muzikos virtuozas sunkiai sirgo ir mirė būdamas vos 39. Edinburgė jis ne tik gydėsi, bet ir rengdavo koncertus Britanijos muzikos mėgėjams. Name, kuriame jis praleido prieš paskutinę savo vasarą, yra 4 mėgamieji, svečių ir darbo kabinetai, virtuvė ir valgomasis bei 6 židiniai. Tiesa, pat Chopinas gyveno viename iš name esančių kambarių, o namas priklausė jo gydytojui ir bičiuliui Adamui Liščinskiui. Edinburgė Chopinas kiek sustiprėjo ir iš Škotijos išvyko į Londoną, o 1849 metais nuo tuberkuliozės mirė Paryžiuje. Statybų gido eteryje trumpa reklaminė pertraukėlė, neperjunkite kanalo, po poros minučių mes vėl susitiksime. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Nevark su malkom, įsigyk patogų šildymą – Saurida Gas. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Nevark su malkom, įsigyk patogų šildymą – Saurida Gas. Sveiki sugrįžę. Su jumis laida Statybų gidas, kuri dabar siūlo paskaičiuoti. Vieną šeimą, scenos žmonių šeimą mes jau pristatėme. Dabar pakalbėkime apie tai, dėl ko kartais šeimose kyla ginčiai arba rimtesni konfliktai. Norite statyti savo svajonių namą ir įsivaizduojate, kad jums toms statyboms bei įrangų užteks X pinigų. Tačiau paaiškėja, kad prie to X reikia pridėti daugiau arba mažiau, tačiau paprastai visada pliusinė reikalo pusė yra nemaloni ir dažnai jai esame nepasiruošę. Taigi, kaip išvengti tokių problemų ir ką daryti, kad įranga netaptų šeimos konfliktų priežastimi?
Terminas dalinė apdaila daugeliu yra girdėtas ir žinomas. Kiek kainuoja vieno ar kito ploto būsto nuo vadinamosios dalinės apdailos pabaigti, kaip sakoma, iki rakto, atviras klausimas. Vieni mini 200 eurų už kvadratinį metrą, kiti 400, treti sako, kad be 600 eurų už vieną būsto kvadratinį metrą tikrai neverta pradėti skaičiuoti. Kitų fantazijos ir finansinės galimybės dar didesnės. Lietuvoje yra tokia irgi tendencija, turbūt, nežinau, 90 galbūt procentų visų projektuotojų arba projektų yra rengiama tik iki dalinės apdailos. Arba kitaip tariant, architektas nesigilina, kas bus viduj, nedaro interjero projekto, nedaro inžinerinių tinklų projektų ir taip toliau. Nežinau, ar tai yra labai teisingas sprendimas. Lyg tai suponuoja, kad žmogus sako, okei, dabar mes kalbam apie namą, ne apie vidų, kai ateis laikas vidui, tada pagalbėsim apie vidų. Bet labai dažnai būna atvejis, kai, pavyzdžiui, žmogus pasidaro techninį projektą, netgi ir apsiskaičiuoja sąmatą, jau susiskaičiuoja, vat, mūras man kainos tiek, ar ne, dėžutė kainos tiek, kažkokie tai šildymai, šilumos tinklai, dar kažkokios tai komunikacijos man daugmaž kainuos tiek, bet kai mes ateinam į vidaus apdailos etapą, labai dažnai kaina ir pabėga. Pasak pašnekovo, viena pagrindinių aplinkybių labai žmogiška. Statantis svajonių namą, žmogus nenori rinktis artimiausių metų pačiame pigiausiame pastate, nes juk bendra statybiniai darbai paprastai yra skirti funkcionalumui, o štai viduje jau prasideda ir estetika. Mes susiplanavom pradžioje, jog plyteles voniai pirksim už 15 eurų už kvadratą. Ne, bet kai atėjo metas pirktas plyteles už 15 eurų už kvadratą, pradedam domėtis, kokios tos plytelės yra rinkoje, ką mes galim gauti už tą 15 eurų už kvadratą, ir pamatom, kad nėra iš ko rinktis. Tarkim, galbūt tas grožis netoks, kokio mes tikėjomės. Ir automatiškai suveikia tas momentas, jog mes statom savo svajonių namą, tai geriau investuokim daugiau, juk savo statom. Tai va, vėlgi šituo aspektu kalbant, kaina greičiausiai pabėgs. Ir apie tą apdailą mes visur susiduriam. Tiek su šviestuvais, tiek su kažkokiam tai rozetėm, jungtukais, maišytuvais, vonė, dušų, išorės apdaila, ten klinkeris vienoks, linkeris kitoks, dailylentės vienokios ar kitokios. Niekas nenori atrodyti negražiai. Kiek tas konkretus grožis konkrečiame objekte kainuos, gali pasakyti tik būsto šeimininkas. Tačiau, jei prieš statybas viską bandėte planuoti, pabandykite grįžti prie tų pradinių skaičiavimų. Pasirodys, kad didžioji dalis, jūs supančių žmonių, sakiusių, jog statybos išlaido eilutė neišvengiamai išauga, yra teisūs. Ir su tuo reikia būti susitaikius. Nors gal tiksliau, skaičiuodami numatykite rezervą. Reikėtų turbūt pradžioj susiplanuot iš karto į didžiąją pusę, nusiteikti, jog ta apdaila mums kainuos brangiau. Kad vėliau nereikėtų graužtis nagų, kad kodėl ta kaina padidėjo. Ir čia, žinokit, ir aš pats, būdamas samatų žmogum, kuris nuolatos skaičiuoja biudžetus, dirba su tom samatom, aš kai stačiau savo namą, tą irgi pirmąjį svajonių namą, lygiai taip pat paslydavo ant to paties banano. Ir lygiai taip pat man biudžetas ėjo kaip iš pypkių, kol neatėjom iki vidaus apdailos. Su vidaus apdaila, kai prasidėjom, kaina iš karto padidėjo apie 30% nuo mano plano. Maždaug trečdaliu už planą brangesnė realybė dažnai minimas skaičius. Todėl statybų ekspertas siūlo ypač kruopščiai planuoti galimas vidaus apdailos išlaidas, ypač tuo atveju, jei jūsų finansiniai ištekliai yra riboti. Nes turint konkrečią sumą savų ar banko paskolintų pinigų, tas nenumatytas apdailos brangimas gali tapti ir šeimos ginčių priežastimi, ir konfliktu su apdailos meistrais. Ir pagaliau tas svajonių namas gali nebetrodyti toks išsvajotas. Todėl pasistenkite maksimaliai vertinti būsimas išlaidas ir neviršyti savo finansinių galimybių. Svajokite ir planuokite atsakingai. O laidos pabaigai dar vienas reportažas apie tarpusavio santykius. Jie žiemos metu, o žiema vis tiek neišvengiamai ateina, yra ypač aktualūs, kad namuose visada būtų jauku ir šilta. Žinoma, ko gero, visi tie, kurie girdėjo, ką aš kalbėjęs esu jau anksčiau apie
reikalavimus būstui, kad žmogus jaustųsi komfortabiliai, ko gero prisiminė karantino laikotarpiu. O tai pagrindinis dalykas buvo tai, kad būstas turi būti pritaikytas taip, kad kiekvienas šeimos narys turėtų galimybę pabūti pat su savim, turėti savo erdvę, į kurią na, niekas netikėtai negalėtų įsiveržti. Tai aš manau, ne taip svarbu, kokios spalvos ar būto išdėstymas, bet žymiai yra svarbiau, ar žmogus, šeimos narys turi savo zoną, kur gali nors kažkiek laiko, pusvalandį, valandą ar porą valandų pabūti atskirai nuo kitų ir užsiimti tuo, ką jis labiausiai mėgsta, ar tai, kas jam yra labai svarbu. Tai aš manau, kad iš tikro, na, laikui bėgant, jeigu tai bus kažkokios galimybės, tai aišku, yra išmintinga būstą pritaikyti, kažkaip tai perplanuoti ar persiorganizuoti taip, kad tokią galimybę ateityje žmonės turėtų. Arba reikėtų, žinoma, susitarimo, tarpusavio susitarimo, kad kažkaip tai vienas kito netrukdytų ir esant toje pačioje erdvėje. Nes na, mano praktikoje, kaip psichoterapeuto praktikoje, dažnai pasitaiko žmonių toks nesusikalbėjimas dėl kažkokio įsivaizdavimo, kuris ateina iš ankstesnių šeimų, kurie augo, bendravo, kad žmonės turi būti, jeigu kartu jau yra šeima, tai jie turi būti visą laiką kartu ir turi, kaip sakant, jų bendravimas būti, na, toks tarsi žiūrint į vieną pusę, kad nuomonės negali skirtis ir jeigu kažkas nepritarė kažkam, tai iš karto kyla ginčiai. Tai aš manau, kad tas savos erdvės turėjimas, jis na, palengvina tą situaciją, bent kažkokį laiko tarpą nusiraminti, susikaupti ir pasiruošti, kuria prasme pasiruošti. Na, kada žmogus yra ramesnėje būsenoje, jisai mažiau reaguoja į kitų žmonių kažkokius pastebėjimus ar nuomonės nesutikimą ir jie nepriima to kaip kritiką. Tai aš manau, kad tai yra pagrindiniai dalykai, kad tiesiog tame toje erdvėje, tame būste žmonės jaustų na, tokią pilnesnę harmoniją ir džiaugtųsi ne tik tai būsto privalumais, bet ir vienas kitu. Dėkuoju uždėmesi laidai Statybų gidas. Jeigu kažko nespėjote pamatyti arba įsidėmėti, su mumis galite draugauti ir socialiniuose tinkluose, ir YouTube paskyroje rasite visas mūsų laidas ir visus laidų reportažus. Mes susitiksime lygiai po savaitės. Likite sveiki, likite namuose, jeigu reikia, ir sėkmingo artėjančių kalėdų laukimo, nes kita laida bus jau gruodžio mėnesį. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Nevark su malkom, įsigyk patogų šildymą. Saurida Gas.